GTF. Šiandien švenčia savo 20 metų sukaktį. Ir norėčiau palinkėti, kad jisai gyvuotų dar kart, kubu kart 20. Ir visi tai, kurie įstotų, kad darytų tai, kas gerai, ypatingai Dievui, ypatingai žmonėm ir ypatingai tiems, kur to reikia. Tai kad nėra ko linkėti, jie ir taip viską žino. Nu ir viskas jiems labai gerai. Iš tikrųjų tai tavo... Aš labai tokių situacijų, kaip čia, galėtų pas mus būti fakultete, ne? Šiaip... Teologai patys laimingiausi žmonės, kiek aš mačiau, nekamina jų... nekankina jų nuodėmės per daug kaip, o mes tai jie dainą. Tik jos kankina, čia mūsų nekankina, reikia. Jie tai turi atsakyti Dievą, mes ne. Tai labai gerai teologam, iš apskritai tai jam gerai. Ir su to ir sveikinam, tegu išlaiko tą gerumą. Sunku reflektuoti apie, kai kažkas yra jau ne fakultetas, bet tartum namai, kaip vyrui, pavyzdžiui, sunku yra suvokti savo žmoną, jis su ja gyvena, ar ne? Tai man fakultetas, kadangi aš jame studijuoju nuo pirmo kurso, ir dabar paskui ir dėščiu, paskui tapau ir dekanu, aš net nežinau, kas jis yra. Tiesiog man čia yra gera būti, čia yra labai geri žmonės, o palinkėti aš galiu fakultetui dar 20, bent 20 neprastesnių metų, tai bus labai labai gerai. Teologijos fakultetui tai linkėjimų ir nereikia, nes jis viską turi savy ir dar plus, jeigu bent dalis žmonių čia atėjo ne tik tai dėl diplomo, o turi ir tam tikrų tikėjimo vektorių, tai ką čia linkėti? Linkiu teologams gyvuoti dar bent 200 metų. Tikrai ir šitas fakultetas tikiuosi, kad sunkumai, su kuriais jie dabar susiduria, yra laikini. Visą tai užsimirš. Tikiuosi, kad jie tik stiprės ir auks.